Trečiadienio audienciją, kaip įprasta, popiežius Pranciškus pradėjo sveikindamas jos dalyvius Šventojo Petro aikštėje, šie savo ruoštų sveikino ir jį. Popiežius taip pat skaitė katechezę, tęsdamas Dievo įsakymų dekalogo ciklą. Toliau kalbėdamas apie įsakymą ilsinti švęsti viešpaties dieną. Jei pirmojoje katechezėje remintis išėjimo knyga, Pranciškus kalbėjo apie laiminimo ir šlovinimo motyvą ją švęsti, tai šioje katechezėje remintis pakartoto įsakymo knygos žodžiais apie išlaisvinimo iš vergijos motyvą, ne vien išorinės, bet ir vidinės. Būtent vergovė savo ego ir savo ydoms dažnai yra pati didžiausia. Vergas iš tiesų yra tas, kuris, nesugebėdamas nei ilsėtis, nesugeba mylėti. Visos tos ydos, nuodėmės ar egoizmas mūsų tolina nuo meilės, mūsų padaro negalinčiais mylėti. Esame savęs pačių vergai ir nesugebame mylėti, nes meilė visada kreipia link kitų, sakė popiežius.